Sveiki, bičiuliai, šiandien esame Biržuose ir tyrinėsim šį savaitgalį Biržų kraštą. Taip. Tai va, reikit kartu. Tai va, privažiavom jau pirmą savo lankytiną objektą. Kirkilų ežerėlis ir apžvalgos bokštas. Kirkilų ežerėliai ir apžvalgos bokštas. Nu ką, varom? Ne. Mašinų krūva. Todėl, kad šiandien yra šeštadienis. Ten jeigu tolėtai, tai labai faini. O jeigu dar ten būtų ir kebabinė. Va, Birutė girdėjo. Negirdėjo. Negi, ačiū Dievui, negirdėjo. Wow. Čia tiem, kurie bijo aukščio tikriausiai padaryti. Kad būtų nei per žemai, nei per aukštai. Taip, čiučiut. Čia matote Birutėlės pasiekimus. Tai va, tiek jau kur štampeliai yra uždėti iš regioninių parkų, ten jau pabuvojom, aplankėm visokius takus, pažintinius bokštus ir panašiai. O kur dar nėra uždėto štampo, tai dar nepabuvom. Tai va, dabar esame Biržų regioniniam parke. O Biržų antspaudų negausim, nes mes nedirba tas, jo. Labai daug dabar informacinių... Nedirba arba dirba tiesiog darbo dieną, o mes varom savaitgalis, todėl vat, yra kaip yra. Taip. Tai vat. Tai dar maždaug, nu kiek čia, grubiai kokį pusę Lietuvos. Ar ne, apvažiuota. Taip kaip žiūri. Taip. Tai o gaunasi taip, kad... Jeigu nieks neuždeda, tai pavyzdžiui, Gabrielis, mes savo nusipiešim, Gabrielis nupieš man tą antspaudą. Taip, ženkliuką. Taip. Bet čia kažkuriais metais buvo, nežinau... Pernai metais buvo toks dalykas, kad jeigu visus štampus surenki, duoda, ką ten, kuprinę? Kuprinę turbūt kažkokią. Jo, kažkokią kuprinę duoda dovanų. Bet Birutėlė tai daro ne dėl to, bet tiesiog, kad... tiesiog, kad nori patyrinėti Lietuvą ir pažinti Lietuvą. Gabrielė, kai kelinta aukštelė užlipai. Iki trečio. Vienas, turi. Kelinta užlipau, vaikinas mano ir sekando. Sakė, nelipsiu ir viskas, ir taškas. Tai galų. Aš atsispiriu aukštelį.
Einam, pažiūrėsim, ar gyvena kas viešbutukė vabžiam. Man atrodo, kad viskas tuščia, viskas... Kas, kur dideliukai va gyvena? Tai tu apie nekalbą, aš galvoju, aš didelių gyvūnų yra. Didelių, dalinių drambliukų. Ne, tai tik skruzdėlės gyvena. Taip, tai skruzdėliukų daug yra, barbiukas gyvena. Fainai padaryta, ne? Taip. Bet tokį didelį, pirmą kartą matau. Ai, ne, Pavilnių, man atrodo, Pavilnių regionė, man atrodo, buvo. Panašaus dydžio, ten irgi milžiniškas buvo. Tai yra arktinio vikšrelio lovytė. Nu čia? Taip. Ką jūs čia paveikėt? Ką jūs čia daryt? Išgraužtą kirmeliuko. Labai kainiai. Padaryt. Čia sekantis. O čia eglis yra, ten buvo uosio, o čia eglis. Bet matai, gal pas eglė, kokie matosi didesni rumpeliai, matai? Jo, greičiau auga jinai. Ne, bet labai fainiai, kad matosi tokie, va, žinai. O tarkim, va, pas tą uosį kitaip. Bet tu matai, kokia didžiai. Ai, bet čia dėl to, kad jinai tas senesnis ir jos netaip, žinai. Važiai, kaip faini tos rodelis, ane, kaip mėlis auga. 1920. O čia 2010. Jo. Antras. Aš šiandien nenoriu pasiemti, jei pamėsiu telefoną. Eik tu savo, nesveikai, kaip čia reikia dabar pakartoti? Gabrielė, pasitom su kamėdė. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ne, prišlapti. Trisikėlių. Jo, jo, ne prišlapti. Visa teritorija nusėda tokiais mažais karstinės kelmės ežerėlis. Žygiai apie šitos ežerėlis kaip ir baigiam, dabar liko kiti lankytiniai objektai. Tai va. Tikrai labai šauni, graži vieta čia pabūti, pasivaikščioti. Aš jums parodysiu naują dalyką, kurį sužinojau ir kuris man yra vau. Va, matote? Matote štai, va. Ir Gabrielis su saulės akinukais. Ar jūs įsivaizduojate tokias technologijas? Čia yra amazing technologijos. Du magnetai. Aš irgi tokiu noriu. Čia, tu prasme, čia yra nerealu visiems, kas nešioja akinius. Jo, nereikia vargti nieko, va. Nusimat viskas, užsidedat, va, štai. Varom į karvės ulą. Tai va. Kadangi atsitrenkiam iki Biržų, tai kodėlgi ne, viską ir aplankysim. Sveiki atvykę į žvirkelinį kelią. Prašau. O-o. Tobė. Mers. Bet važiai, kaip pas palėjinai, taip gražiai, ne? Atsiradus, taip gražiai. Čiukšt ir susmūgo. Bet tai taip ir dingsta žemė, galiu patikyti. Aš tai čia buvom ir esam vis dar prie Lapės olos. Kodėl lapės? Nu, todėl, kad čia lapės gyvendavo. Nu, šita dar didesnė. Geras.
bet turbūt bus, žinai, kuri didžiausia. No. Karvė sola, nes jinai ten irgi yra didelės mesdavės. Jo. Geras. Ja, toks takelis veda. Eik, tu savo, pažiūrėk. Kokia uoliena, ne? Jo, struktūra kokia, sluoksnis ir toks... Geras, čia kaip gipsas, kvarcas kažkoks. Uoliena tai... Kas savotiška, geras. Taip, kaip būna, man labai fainai. Tokiais lausnis, pažiūrėk, kaip slausnotis paragėlis. Geras. Taip, niekur gal Lietuvoje daugiau nematau, kad jis yra kaip tiek daug snegdavų būtų, ne? Taip, čia tik biržuose. Aplink biržus. Žinai, iš drono turėtų kitai matytis. Mažiau, kai iš drono ar kai nėra lapų. Tos duobis taip atsiverta. Barsuko ola. Barsuko ola, dėl to, kad čia kraštų burbuose gyveno barsukai. Gyveno, tai dabar jau gal nebegyveno. Nu, dabar jau pažintinis takas, dabar visi lanko. Geras. Sviduoji barsukai gyvendavo čia. Aš dabar kaip barsukas ir barsukas kai ko labai nori. Barsukas užsimanė kai ko. Gerai. Barsukas kai ko labai rinkti Smegdabės, smegdabės. Privažiavom karvės aulą. Aula turi net 5 urvus. Na, parašyti, kaip sakiau. Geras. Matai, čia po... Kaip po žemė atrodo tas visas. Taip, geras, tai įsivaizduoji. Išplauta. Toks įvėjimas. Ir apačioje... Karas ola. Labiausiai ištirtus rašytama. Ir jie yra 200 metų, apie 200. Oho. Buvo parašyti ant tą sieną. Geras. Pakeitom žemės loksnį, ne? Nerealiai. Sunku patikėti, kad čia taip Lietuvoje yra. Karvės oloje žalčiukas gyvena. Bandome 2 rinkuškių giras. Su kriaušiam ir slyvom. Tai kuri tos skanesnė?
ta, kur su kriaušė, tai saldesnė ir daugiau kriaušį jaučiasi, o ta, kur su slyvom, labiau kam patinka tokia deginta. Taip. Tai va, tai jau Gabrieliu žinau, kas patinka. Kur daugiau cukraus? Taip mažiukai? Nu va, vienas tavo planas padarytas, po to darysim kitus biržų plano. Biržų plano planus. Plano planus, taip. Varam po vakarėjantį. Vakarėjančius biržus. Pavažinėti. Tai va. Suvalgėm pizzą, trolių pizzą, užsisakėm pizzą naminę. Nu, galiu pasakyti, nieko gero. Aišku, Kirminą skrandį nuraminam, bet iš principo tai tikrai nerekomenduočiau niekam. Tai varom per tiltą. Per Širvėtos ežerą. Ilgas tiltas. Tai ten gale bus pilis ar dvaras. Tai jau pamėluoju. Kažkuris iš tų. Tai va, mes turime tokį... Gabrielis susigalvojo šeimos tradiciją. Šeimos tradiciją, vieną iš punktų. Vieną iš punktų nešti mane kiekvieno miesto. Kai nuvykstam į naują vietą, pernešti mane per tiltą. Tik šį kartą va išsirinko tokį mažą tiltuką, nes neturi jau vaikinas jėgų prisivalgęs. Va, pažiūrėkite, koks mažas tiltas. Matote? Maro. Parma. Taip, aš ten čia norėčiau būti Birutė Baronienė. Pamiršau šitą dvaro pavadinimą. Biržu. Astravo dvaro sodybą. Astravo, man atrodo. Tai vaisiai įsigvavį tokį vakarėtų namo grįžtinto baronienį Birutė būtų pagaminusi kokią keptą antį svajok. Kuitimosi sezonas tęsiasi.